Labas. Pastaruoju metu vis dažniau ir dažniau man seminarų dalyviai ir žmonės užduoda klausimą, sako, Žilvinai, kaip čia yra, kad jūs poroje, šeimoje, tai yra aš kartu su savo žmona, jau esate tokie laimingi ir nematėm jūsų besipykstančių ir kaip čia yra, kad pas jūs viskas taip gerai. Pirma priežastis viso to yra tai, kad faktas, kad esu vedęs pačią nuostabiausią moterį gyvenime ir turiu pačią nuostabiausią žmoną. Tai svarbiausia dalis. Bet kaip ten bebūtų, kitos dalis, kas padeda turėti geresnius santykius ir pasiekti sėkmės versle ir visur kitur, reiškia, asmeniniam gyvenime, tai yra susijęs su vyriška ir moteriška energija. Dabar, ką noriu pasakyti, šitas video, visa šitą informaciją yra skirta didžiąja dalims vyrams. Tai yra 85%, gal 90% to, ką aš kalbėsiu, mėly vyrai, yra skirta jums. Nes aš esu vyras ir aš galiu iš tikrųjų pasakoti daugiau apie vyriškus dalykus. Apie moteriškus dalykus šiandien aš mažai ką kalbėsiu. Tai dabar, ką aš pastebėjau? Šiandien ir pasaulyje, ir Lietuvoje, kas vyksta, tai yra per visas tas lygias teisės, per visą tą toleranciją ir tai toliau, vyrai bobėja, vyrai turi buvo vyriški, pradeda bobėti, moteris, kurios buvo kažkas moteriškos, pradeda vyriškėti. Ir kas vyksta, vyrai subobėja, vyrai nevelnio neuždirbo pinigų, nepasiekė savo tikslų ir moteris, aišku, nenori būti su subobėjusiais vyrais. Nes kokia save gerbianti moteris nori būti su kita, atsiprašant, boba kažkokia tai. Tai vyrai šiai dienai, aš pastebiu, kad didelė problema yra tarp vyrų, nes didelė dalis vyrų negalim jų vadinti vyrais, nes yra tapę mazgotėmis. Jie nevelnio nieko nepasiekė. Trypčia ir myšė, bet ką bedarydami. Ir man iš tikrųjų yra nuoširdžiai gėda klausytis kartais, kaip aš kartais matau susitikimus, kai vyrai kalba apie kažkokius tai gyvenimo tikslus, pasiekimus, kai yra klausima, tai gal tu šitą padarysi, ar ar trečią, ir yra tiesiog sėdi ir, lemo, net nesėdi, tiesiog sisioja vietą iš baimės ir negali nieko padaryti. Aš nekalbu tai, kad vyriška nereikia, kad nueiti ir duoti kažkam į snukį. Ne apie tai kalbu. Iš tikrųjų kalbu apie tai, kad didžioji dalis vyrų visiškai yra myžniai, kas liečia savo karjeros darbą ir nesugeba padaryti vieną labai svarbus darbą, ką kiekvienas vyras privalo daryti, tai yra parnešti mamutą namo, kaip tariant, uždirbti pinigų. Tai yra, bobėjantis vyrai yra didžiulė problema, bet kita didelė problema yra vyriškėjančios moteris. Ir mielos moteris, aš jums turiu vieną patarimą, būkit moteriškesnės, nešiokit daugiau sijonų, nuėkit iš viso į kažkokius moteriškumo kursus ir gilinkite į savo moterišką energiją. Galų gale vienas seminaras yra labai geras apie santykius kitaip.lt Vytautas Jančiauskas organizuoja, nuėkite tą seminarą, tai tiesa ir vyrams ir moteriams yra verta ten nukeliauti. Tai moteris, kad yra nemoteriškos, rodo ir tas pavyzdys, kad, pavyzdžiui, jeigu šiai dienai pasakai moterį komplimentą, jinai net nesugeba jo priimti, dažna moteris nesugeba jo priimti ir tiesiog, oi, nereikėjo, sako. Jeigu vyras savo komplimentą, reikėtų mokėti jį priimti ir sakyti, ačiū, labai malonu. Gerai, bet dabar apie vyrus. Kas vyksta? Bobėjantis vyrai tampa mazgotėmis, neuždirbo pinigų, tokiu atveju jie pasikrauna tos moteriškosios silpnosios soft energijos ir dar labiau subobėja. Santykiuose viskas turi išsilyginti. Tokiu atveju, jeigu vyras pradeda neuždirbti ir netnešti mamuto į šeimą, tą pradeda kompensuoti moteris, pradeda tai įdė žmona. Ir žmona eina daugiau darbą, jinai parnešinėja mamuto į šeimą, tokiu atveju kas vyksta? Santykiai dar labiau žlunga, nes subobėjęs vyras susikiunta į kampą kažkur tai, pasikavoja ir, nu, tas pasikavojimas tai pradeda gerti, pradeda žiūrėti televizorių dažniau, žaidžia kompiuterinius žaidimus ar dar kažkas tokio. Moteris rūpinasi ir šeima, ir vaikų nuvežimų darželio, pinigų uždirbimų ir jai tampa vyras nebereikalingas. Tai, mėlėjai, taip neturi būti. Mėly vyrai, mūsų darbas, iš tikrųjų, mūsų darbai yra netgi keli. Vienas apie vieną iš jų aš jau kalbėjau, tai yra uždirbti pinigus, kitaip tariant, parnešti mamutą į šeimą. Ir iš tikrųjų, mano supratimu, ir apie tai, ką kalba ir Anthony Robbinsas, ir Vytautas Jančiauskas seminare apie santykius kitaip, tai yra, mano išsigrinau tokius septynias kertinius dalis, ką vyras privalo daryti, jeigu nori turėti gerus santykius, o mano supratimu, geri santykiai, tai yra 80% sėkmės likusiam gyvenime. Tai jeigu tavo santykiai šeimoje yra sumauti, sušikti, nieko gero nesikiaus ir tavo verslo gyvenime, nes santykiai, tai yra nuostabi moteris šalia, gali būti nepaprastai didelis akceleratorius visam likusiam augimui. Tai yra, man žmona padeda pasiekti pergalės versle, galbūt netgi pati to nesuvokdama, nors, blin, tikriausiai suvokinėja, nes jis tikrai protinga moteris.
Tai gerai, kokios yra vyro pareigos, kokie darbai svarbiausia yra vyrui. Tai pirmas iš jų, tai yra vyro pareiga yra brėžti šeimos viziją. Tai yra vyro pareiga yra prisimti atsakomybę ir rodyti, kur šeima keliauja. Tai yra vyro pareiga yra pasakyti, kad mes gyvensim ten ir ten, dabar mes darysime tą, ir tada važiuosim atostogų ir tokią šalį. Nesigilinti detalės, bet patį didįjį planą, kur keliauja šeima, turi turėti vyras. Tai yra vyro pareiga vesti šeimą. Lygiai tas pavyzdys labai man patinka. Tai reiškia, moteris teka, vyras veda. Ir vyras turi vesti šeimą per gyvenimą. Antra dalis, ko turi rūpintis vyras, turi rūpintis pozityvę energiją ir turi rūpintis geromis emocijomis. Tai moteris yra ta būtybė, kur pas ją emocijos iš tikrųjų siruoja. Tai viskas gerai, tai viskas blogai, tai viskas gerai, tai viskas blogai. Taip jau su jomis yra. Vyro pareiga yra nuo to rūpintis geromis emocijomis ir vesti visą tai į priekį. Tai reiškia, jeigu kažkas nutiko blogo ar kažkokia tai bloga situacija, vyras turi būti tas, kuris stovi tvirtai ir sako, mes viską išspręsim, viskas bus sukurta, nes vyro pradas toks yra kurti ir spręsti problemas. Vyrai turi tą daryti, jeigu norit gerų santykių, jeigu norit patys būti vyriški ir kad jumis džiaugtųsi jūsų moterys. O patikėkit manim, kai jumis džiaugiasi jūsų moterys, mes vyrai tada būnam dar džiugesni ir dar daugiau darom, dar daugiau pasiekėm, dar daugiau pergalių atnešam. Trečias dalykas, ką turi daryti, tai jau daug kartų apie tai išnekėjau, vyras privalo uždirbti pinigus. Tiesiog privalo. Vyras privalo parnešti mamutą į šeimą, moters darbo šitoje vietoje yra džiaugtis parneštų mamutų, jo pasirūpinti, tai yra surumptais pinigais, juos teisingai suskirstyti, išleisti, panaudoti geriems dalykams. Ir tiesa, šito vietoje tikriausiai lygių teisių mylėtojai, visi ar visos, kurie tenai sako, kad ir vyras, ir moteris privalo uždirbti pinigus, nes lygios teisės, lygi visuomenė, lygų viskas. Blin. 30 metų man yra šiandien, esu 4 metus, esu vedęs, turiu nuostabią laimingą šeimą, mano žmona nedirba darbo. Aš nedirbo darbo to, kur tai yra neneša pinigų į šeimą. Jinai dirba labai didelį darbą, jinai augina sūnų, jinai rūpinasi namais, jinai rūpinasi visais smulkiais dalykėliais, rūpinasi, kad aš galų gale būčiau pavalgęs ir tai yra didysis darbas, tai jinai dirba visą parą. Bet ką noriu pasakyti, jeigu žiūrėsim tas lygias teisės, nieko gero nesigaus. Tai kažkiek patirties aš santykiuose turiu, aišku, ne maksimaliai jos, bet kiekvienas įrankis, net jeigu pažiūrėsim į save kaip į vyrą ar į moterį, kiekvienas žmogus turi atlikti savo funkciją, savo darbą. Ir kaip ir sakiau, jeigu moteris pradeda daryti vyriškus darbus, vyrai pradeda daryti moteriškus darbus, mes suvienodėjam ir tampa, nu nieko gero tame nesigauna, tiesiog santykiai susimauna. Tai sakau, norit tuo tikėkit, norit žiūrėkit tą švedišką, norvegišką modelį, kur visi yra tolerantiški lygios teisės, man asmeniškai tai nėra priimtina. Aš manau, kad vyrai turi būti vyriški, moteris turi būti moteriškos. Tada viskas klijuojasi, nes vyriška energija daro savo darbus, moteriška energija daro savo darbus, tokiu atveju viskas yra darnoje ir tada mes galime kaip santykiai, visas gyvenimas gali aukti. Bet jeigu mes žiūrėsime viską, kad visi yra lygus, nieko iš to gero nesigaus. Žmonės yra skirtingi, vyrai yra vyrai, moteris yra moteris ir lygiai taip pat kaip ir su įrankiais. Jeigu šitą tušinuką, aš sakysiu, kad šitas tušinukas turi daryti ir visus kitus darbus, kas jam nepriklauso, tiesiog taip nesigaus, taip neveikia gyvenimas. Gerai, tai trečia dalis, ką turi daryti vyras, yra uždirbti pinigus, nešti mamutą į šeimą. Ketvirta dalis, ką turi daryti vyras, tai yra ginti, saugoti ir prižiūrėti, rūpintis saugumu visos šeimos. Tai reiškia, vyras privalo ginti savo moterį ir ginti savo šeimą, ginti savo namus. Todėl, mėly vyrai, ką labai labai rekomenduoju daryti jums, tam, kad stiprinti savo vyrišką energiją, kad turėti daugiau to pasitikėjimo savim, lankykit sportą susijusi su kažkokiu tai kontaktu, kur yra pasigrūmimo, kur yra vyriškos energijos, puikiai tiks kažkoks tai kovinis sportas, tas pats ledo ritulys, krepšinis, kaip ir sakau, kur yra kontaktas, kur yra sustumdymas, kur yra kiti vyrai, tam, kad vėlgi didinti savo, stiprinti vyrišką energiją. Jeigu jaučiat, kad vyriškos energijos pas jūs itin mažai, eikit į kovinį sportą, kaip ir sakau, man lygiai taip pat kartais savaitę jiu-jitsu ir krafmavus treniruotės, kad ir kartais savaitę labai labai padeda pakelti tą vyrišką energiją ir jausis dar stipresniam, dar geresniam ir aš matau, kad mano moteris su manim jaučiasi gerokai saugesnė. Penkta dalis, ką turi daryti vyras, tai yra rinkti pergalės
pergalės tiek versle, tiek darbe, tiek kitose vietose, tai yra rinkti pergalės ir nešti jas į šeimą. Kad mes pasiekėm tą, mes padarėm na, trečią, ketvirtą, tai vyras yra tas žmogus, kuris turi pasiekti, turi laimėti, turi atnešti pergalę ir vėlgi moters darbas šito vietoje yra džiaugtis tuo, ką parneša vyras. Kuo daugiau jūs džiaugsitės tą, ką parneša vyras į namus, tuo daugiau visko jums vyras parneš. Kiekvieną kartą, kai jisai parneša gėlių, jeigu tai džiaugsitės tuo, jūs gausite dar gėlių. Tai yra, apie tai, kaip elgtis moterims, sakau, aš negaliu viso to išaiškinti, čia yra subtilūs reikalai, nueikite į kokį nors seminarą, į moteriškumo kursus, ten sužinosit daugiau. Šešta dalis, kuo privalo rūpintis vyras, ką privalo daryti vyras, tai yra tobulėti. Iš esmės, rūpintis visų šeimos tobulėjimu. Tai reiškia, vyro pareiga yra eiti į seminarus, į kursus, atrinkti tuos kursus, į kuriuos reikėtų eiti su žmona, tai yra mėly vyrai, tai yra jūsų pareiga tobulėti ir augti. Nes tas vyras, kuris netobulėja, neauga, vėlgi subobėja ir tampa, nu, tiesiog mazgotė. Tai jeigu norit būti vyrais, turi tobulėti, turi augti, nes vėlgi tobulėjimas yra susijęs ir su pinigų uždirbimu, ir su vizijos užsibrėžimu, ir su pozityvumu gyvenime, ir visą tai mes turime puoselėti ir vystyti. Ir septinta dalim, tai reiškia, septinta dalis, ką turi padaryti vyras, čia sudėtingiausia dalis bent jau man iš tikrųjų yra, reikia būti su savo moterim. Ką reiškia būti su savo moterim? Išsivesti, nusivesti jai pasimatymą. Kai yra jinai geros nuotaikos, būti su geros nuotaikos, kai yra blogos nuotaikos, reikia tiesiog būti su ja. Būti tai reiškia išklausyti jos, pasikalbėti su ja, bet gink dieve nespręsti jos problemų. Ir šitą padaryti man asmeniškai yra tikrai žiauriai sunku, nes kai mano žmona jie ateina ir sako, kad jo, Zikeli, tas ir tas šiandien pasisikė, tas ir anas trečias, nu, žodžiu, nesigauna, aš iš karto noriu spręsti, kad daryk tą, daryk šitą, daryk trečią. Iš tikrųjų, ką reikia padaryti, reikia išklausyti savo moterį ir nespręsti problemų, nes jeigu jinai atėjo pas jūs, jinai atėjo tiesiog pasiguosti ir išsišnekėti. Kartais, ne kartais, kriausiai, labai labai dažnai viso to reikia moterims. Taip kad, mėly vyrai, dar kartą, septyni darbai, ką mes kiekvienas privalom daryti, jeigu norim turėti gerus santykius ir norit pasiekti daugiau gyvenime, daugiau versle, visame kame. Pirma dalis, tai yra jūsų darbas, mūsų darbas yra vesti šeimą į tam tikrą viziją, ten, kur jūs norite ją nukeliauti. Mūsų darbas numeris 2 yra rūpintis pozityvę, gerą energiją, geromis emocijomis. Trečia dalis, labai svarbi, kritiškai svarbi, rūpintis uždarbiu, vyras, kaip ir sakiau, privalo uždirbti, privalo parnešti mamutą namo. Ketvirta dalis, tai yra ginti ir saugoti, prižiūrėti savo šeimą, užsirūpinti saugumu šeimos, kaip ir sakiau, jeigu tos energijos yra mažai, eikite į kovinį sportą, eikite į tokį sportą, kur yra kontakto, tai ir pasirūpinkite savo vyrišką energiją. Penkta dalis, tai yra rinkti pergalės, laimėti įvairiausiose vietose ir tas pergalės, mažytės pergalės, mažyčius laimėjimus, didelius laimėjimus, nešti į šeimą, o moters, kaip ir sakiau, šito dalis yra džiaugtis tom pergalės. Šešta dalis, tai yra tobulėti, augti nuolatos progresuoti, augti ir eiti į priekį. Nes moteris nori būti su tais vyrais, kurie auga, tobulėja ir eina į priekį. Niekas nenori būti su to vyru, kuris yra kaip ne kaip, o medis, stulpas, kuris stovi ir kaip koks rastas guli ir nieko neveikia gyvenime. Tokie vyrai nepaklausi prekė. O? Ir septinta dalis, kaip ir sakiau, kuri man yra sunkiausia, kartais tiesiog reikia pabūti su savo moterim, tiesiog pabūti ir nespręsti moters problemų. Tai tiek aš norėjau šiandien papasakoti jums, vyrai, apie santykius. Tikiuosi, kad šitie septyni principai, kuriuos aš pats išmokau ir kuriuos taikau, kiek mano sąmoningumas leidžia savo šeimoje, man padeda sukurti geresnius santykius. Tikiuosi, kad vis tai padės ir jums sukurti geresnius santykius. Dažniausiai aš vėl kalbu apie pinigus ir vėl sakau, tai yra kritiškai svarbi vyro pareiga yra uždirbti pinigus. Jeigu jau tik, kad stringa šita dalis, kur uždirbamas pinigų, aš organizuoju tokį 7 savaičių iššūkį ir tai yra vėlgi mokymų kursas, tai yra 7 savaičių kursas, skirtas tiesa ir vyrams, ir moterims, apie tai, kaip susikurti pasyvias pajamas, kaip pradėti savo verslą, kaip parnešti tą mamutą į šeimą. Tai jeigu nori pastiprinti savo įgūdžius ir gebėjimus, kas liečia pinigų uždirbimą, būtinai pasidomėk 7 savaičių iššūkiu, tai tikrai labai labai naudingas dalykas, krūva gerų atsiliepimų, jau ne vieną kartą, ne vieni metai, kaip organizuoju šios kursus ir, kaip ir sakiau, atsiliepimai tik tais geri. Tai ačiū, kad žiūrėjai ir linkiu vyrams vyriškumo gyvenime, moterims subtilaus jaukaus moteriškumo ir aišku labai labai gerų santykių jums visiems. Tai ačiū, kad žiūrėjot ir iki.